patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Gerai. Labas, Vaidai. Labas, Olik. Neplanuotai ir išimties tvarka dėl atakų į Izraelį. Šiandien mes turim pirmadienį ir ištransliuojam šviežiai, praktiškai be montažo, tik Vaidą matysit kadre. Ir klausom įdėmiai. Atakos. Ok, čia daug kampų yra iš tikrųjų. Visi matėm, kas vyko daugiau mažiau. Visi žinom daugiau mažiau statistiką. Virš 350 kažkur, tai 320-350 raketų ir dronų. Iš jų apie 107-108 dronų, 30 kruizinių raketų ir 120 balistinių raketų. Kai sakau daug kampų, tai tą ir turiu omeny, kad na, pirmas dalykas, aišku, tai yra laukta, tikėtasi, tai nebuvo kažkas į tokio netikėto, tai buvo anonsuota. Tam buvo pasirengta ir galima sakyti tokia, nu, netinka džentelmeniška ataka, dabar mes, o dabar jūs. Bet tiesiog buvo aišku, kad tai bus, nes nu, kodėl buvo aišku, tai kai balandžio pirmą dieną čia kontekstui, vėlgi ne visi prisimena, kadangi tai praslydo matyt ir pro akis ir žiniose, tai tas buvo fiksuojama labai vėlgi generiškai, kad Sirijoje atakuota Irano ambasada, per kurią nukentėjo 16 civilių ir žuvo aukšto rango pareigūnas, teigia pranešimai. Bet iš tikrųjų tai nukaltas tuo metu buvo pakankamai rimtas žmogus, Irano Respublikos gvardijos korpo generolas, Quds pajėgų vadas Mohamedas Zahedi. Tai čia yra tas pats įpėdinis Soleimanio. Soleimanis 20 metais Trumpo kadencijos pabaigoj nukaltas Irake. Quds pajėgos iš esmės yra Irano ir šiaip jau Respublikos gvardijos fanatikų, nes yra ir oficiali kariuomenė, bet dar yra ir ta nacionalinė gvardija jų pas juos. Ten kažkaip nelabai mums suprantamas dalykas, bet vienas yra fanatikai, kurie viską turi po savo padu valdantis ir tada dar yra ta kariuomenė, kuri yra tradiciškai, istoriškai vis dar veikianti. Tai čia yra elitinės pajėgos kaip atskira rūšis, kuri veikia užsienyje, konkrečiai Libane, su Hezbollah, su Hamas taip pat dirba. Teroristinė organizacija, anot Izraelio, anot Jungtinių valstijų, ties pasakos nepamenu, kaip su Europos Sąjunga yra Al-Quds pajėgos, bet Soleimanis, jisai pasižymėjo įvairiais teroristiniais išpuoliais, jisai konsolidavo visų šitų teroristinių grupuočių veiklą, kaupė raketas, būtent Hezbollah. Ir kai jisai buvo nukautas, mes pamenėm, kiek buvo daug šaršal. Nu dabar tai jau Iranas atsakys, nu dabar tai bus. Tai tas atsakas buvo, įpamenam, raketų salvės, irgi balistinių raketų beje salvės į amerikiečių bazės Irake. Viena iš jų Al-Asado bazė, kur beje lietuviai buvo, nors ten vėlgi oficialus pranešimai buvo, kad nebuvom, bet vat, vienas žmogus sako, kad mes buvom ir nu, kažkaip durnai ten gavosi su Lietuvos ta reakcija, taip generiškai vėlgi. Bet kuriuo atveju Suleimano įpėdinis Zahedis lygiai toks pats paranoikas, lygiai toks pats teroristas. Paranoikas tai reiškia, kad jisai yra žmogus medžiojamas, jisai neveltui slapstosi. Ir tai vien tai, kad jį aptinka Irano ambasadoje Sirijoje, Damaske. Izraelio žvalgybą, nepaisant to, kad mes ten metodologizuotumėm Izraelio žvalgybą, bet vis tiek aptikti jį, fiksuoti taikinį, kad jisai tenais yra ir ištis atakuoti diplomatinę savybę, žinant, kad bus atsakas, žinant, kad bus pasiekmes. Tai yra, nu, kaip nori vertinti, drąsų, įžūlų, ryštinga, neapgalvota, gal kaip tik apgalvota, verta rizikos, pasvėrus tą riziką, praeina dvi savaitės ir pamatom tą atsaką. Ir tas atsakas yra, kadangi visi jo laukia ir kelios dienos prieš tai buvo jau daugiau mažiau aišku, kad bus tas atsakas ir tikėtina, kad bus raketinis atsakas. Didelis smūgis, nors ten buvo dar aiškinančių, kad čia bus kažkur tai per trečiąsias šalis, gal kokie nors teroristiniai aktai ir panašiai. Įvyko tai, kas įvyko ir iš esmės kaip ir viskas su šita ataka, nes daugiau kol kas nepamatėm. Tai
kitas dalykas, kas yra svarbu, kad ta ataka įvyko visų pirma nesiskaitant su arabų valstybėmis, tai kad vat, Izraelyje būnant, izraeliečiai man pasakojo, kad iš esmės jie labiau gerbė arabų kaimynės valstybės negu Iranas, nes Iranas jisai tiek išnaglėjo, kad įsivaizduoja, kad visos aplinkinės valstybės arabų iš esmės yra ne valstybės, tai yra kažkokie tai dariniai. Tiek Libanas, tiek Irakas yra suskaldyti, jie yra kaip marionetės galima valdyti arba dalis jų valdyti ir iš esmės tai yra pseudo valstybės, vienintelė daugiau mažiau normali valstybė, tai yra Jordanija, bet Jordanija, kaip žinia, yra... Irgi arabiška valstybė negali būti Izraelio sąjungininkė, bet jinai negali būti Irano sąjungininkė, ar jo labai ten visokių sunitų tų teroristų sąjungininkė, kalbant apie islamo valstybę, tai Jordanija buvo viena iš tų šalių, kuri įsijungė šitą antiteroristinę operaciją. Ir beje, Jordanijoje taip pat yra ir amerikiečių, ir prancūzų pajėgos dislokuotos. Tai eina... Pasingai tuo, kad leido Izraeliui naudoti oro erdvę. Tai ir negi oro erdvę naudoti, bet ir leido naudoti, ta prasme, ginti Izraelį iš esmės, nes vis, kur eina raketos ir dronai. Tai visą tai eina Izraelį. Tai yra maža valstybė ir, nu, akivaizdu, aišku, kad yra oro erdvės pažeidimas, be jokio susitarimo, tai... Nėra 67 metai, nėra 73 metai, kai pagal arabų šalių susitarimus visos šalis metė savo pajėgumus ir atakuoja Izraelį. Ten kariauja taip Egiptas ir Sirija oficialiai prieš Izraelį, bet prisideda ir kitos šalis. Ten, 73 metų kariai, aišku, Jordanija jau nedalyvauja. Bet kuriuo atveju eina per Jordanijos oro erdvę. Ir atakuojama ne šiaip valstybė, ne šiaip maža valstybė, bet atakuojama visų pirma branduolinė valstybė. Mes dažnai pamirštume, Izraelis yra branduolinė valstybė. Ne, nu, nėra jinai prisipažinusi, jinai neneigia, yra iš buvusio premjero kaip ir toks pusiau patvirtinimas yra, kad taip, kad tai yra Izraelis turi branduolinį ginklą, bet vis dėlto tai yra branduolinė valstybė ir tu ją atakuoji balistinėmis raketomis iš tūkstančio ir daugiau kilometrų. Ten suskaičiuota buvo, kad apie 60 tonų maždaug buvo sprogmenų kovinėse dalyse. Tai yra rimta ataka, tai nėra simbolinis kažkoks tai atsakas. Tai yra tokia jautri riba, balansuojant tarp simbolinio atsako ir pilnaverčio karo. Nes kai tu valstybė prieš valstybę atakuoja, jau neprisidengi kažkokiais tai Hezbollah, kad tu Hezbollah perdodė raketas ir Hezbollah šaudo. Jeigu Iranas būtų norėjęs atviro karo, tai jis būtų stojęs spalio 8 dieną praėjusiais metais. Po spalio 7-osios teroro atakų ir tada labai gražiai Izraelis atgrasino Hezbollah, juos šiek tiek apdaužė pasienyje, karščiausius nuramino, o Hezbollah iš esmės yra Irano marionetė ir nekilo tenai karas. Ir Iranas, nepaisant visų savo šūkavimų, visų reiksmingų pažadų, nieko nedarė tuo metu, nesikišo ir Hezbollah nesikišo į šitą karą tiesiogiai, nu taip, pilnu tempu. Ir dabar šita ataka irgi negalima pavadinti simbolinė, turint omeny kiek jį paleista, turint omeny, kad vėlgi tai yra valstybė paleidžia raketas prieš kitą valstybę. Paskutinį kartą Izraelis, kai susilaikė nuo veiksmų prieš tokią valstybę, tai buvo 91 metai. Per pirmą Persijos įlankos karą, kai Sadamas Huseinas, manydamas, kad taip suskaldys koaliciją, jis atakavo Tel Avivą, tuo metu amerikiečiai dislokavo patriotus Izraelyje, nes neturėjo Izraelis iš esmės kuo gintis nuo tokių pakankamai kvailų raketų. Ir ten su įvairių sėkmės santykių tie patriotai veikia, užsinėdami Irako balistinės raketas, bet kuriuo atveju Izraelis tuo metu neatsakė. Ir jisai tuomet jau buvo branduolinė valstybė, bet neatsakė. Bet ir šį kartą Izraelis irgi kol kas, kaip matome, nu, dabar praėjo daugiau negu para, neatsako. Kodėl? Todėl, kad iš Irano eina labai aiškiai deeskalacinės žinutės. Reikalas yra išspręstas, mes laikome reikalų išspręstą, oficiali Irano paskyra. Iraniečiai aiškiai signalizuoja, kad nu, daugiau čia izraeliečiam mes jau neleisim tokių dalykų daryti, jeigu jie galvoja apie kažkokį savo atsaką, o Izraelis labai aiškiai signalizuoja, kad jo, mes svarstome atsaką, bet tai tu, jeigu jau norėtum daryti atsaką, tai Izraelis visus planus turi jau seniausiai ant stalo, kaip atakuoti, jau spirgėjo kiek metų, kiek norėjo Netanyahu atakuoti, būtent iš visų Izraelio premjerų, Netanyahu buvo tas, kuris norėjo Iraną bombinti, Irano branduolinę programą stabdyti, naikinti, kiek tik tai galima, burti aplinkui koaliciją.
tai šį kartą suburta koalicija pirmiausia Izraeliui ginti. Ir Jordanija šiuo atveju pasitelkta, bet ir sąjungininkai istoriniai, britai, prancūzai, nu, nuo 56 metų karo, britų, prancūzai simboliškai, bet ir aišku, pirmiausiai amerikiečiai, kurie gino. Tas Izraelis branduolinė valstybė yra savotiškas na, paradoksas, kad jeigu ta valstybė turi branduolinį ginklą, jinai yra atakuojama, tai amerikiečiai neišvengiamai tokio savotiško, čia dabar pastarosim daug jau buvo kalbėta buvo apie šantažą, kurį Izraelis taikė prieš Baideno administraciją, norint įtraukti neva į karą prieš Iraną. Tai šitas nu, bandymai tokių per visus pastarosius keletą metų tikrai buvo ne vienas. Ir per Trumpo administracijos metus buvo ne vienas, bet nu, nieko iš to nepavyko. Amerikiečiai, kaip žinia, nori karo, juo labiau dabar, nu, vėlgi, artėja rinkimai, tu nenori įsitraukti dar vieną didelį artimųjų rytų karą, be jokios išeities strategijos, kur tiesiog išeikvosi labai daug šaudmenų ir neaišku, ką tu tuo pasieksi, jeigu tu įsitrauksi karą. Daug kas kažkaip paprastai įsivaizduoja, nu, reikia duoti Iranui snukį dabar už tai, ką jisai padarė. Tai, ką jisai padarė, tai jisai įspėdamas, čia buvo tie pranešimai, nežinau, kiek galima tikėti, kiek ne, kad įspėdamas amerikiečius ir netgi izraeliečius, matyt, kanalais įvairiai įspėdama, kad bus tokia ir tokia ataka, maždaug tokiu ir tokiu metu, tokiu ir tokiu kiekiu. Laukite. Matyt, kaip ir kvaila tai daryti, bet kita vertus, tu tiesiog duodi laiko pasiruošti ir tu duodi laiko neatskleisdamas visų savo galimybių, nes nepaisant to, kad paleidžiama šimtai dronų raketų balistinių įskaitant, naudojamas tas pats paternas, kaip ir naudoja Rusai prieš Ukrainą. Tai yra paleidžiami šahedai, didesnis kiekis, kurie teoriškai turėtų sukaustyti oro gynybą, tada eina kruizinės raketos ir tada eina balistinės raketos. Būtent balistinės raketos atremti, aišku, yra sunkiausia dėl jų trajektorijos, dėl jų greičio. Ir nepaisant to, beveik viskas yra numušto. Aš nežinau, kiek galime tikėti, tai pranešime, kad 50% iš viso net nesuveikė, pakilo sprogo ten dėl įvairių pažašių. Bet didžioji dalis, mes kadangi nematėme kažkokių didelių sugrėvimų pačiam Izraelyje, ten viena ta karinė bazė atakuota, bet neaišku, kur tenai, kiek iš tikrųjų to žalos padarė, palidovinės nuotraukos buvo, matosi kažkokie tai, tarkime, sausumoje pažeidimai, bet tai yra visiškai minimalus, turint omeny tą kiekį paleistų raketų, mes nežinome, kokie buvo iš viso taikiniai, kiek tų iš viso taikinių buvo, ar tai buvo vien tik tai kariniai objektai Izraelio, ar tai buvo tiesiog taikytas galbūt net ir vadavietas ar į Tel Avivą ir panašiai. Bet kuriuo atveju sutelkiama koalicija ir tas va, kitas labai svarbus dalykas, kad apsiribojama gynyba, nes kai Izraelis yra branduolinė valstybė, tai tiesiog tu, būdamas Jungtinės valstijos, tiesiog privalai arba ginti Izraelį, arba leisti jam eskaluoti situaciją iki to taško, kur tu vėl būsi priverstas tiesiog ginti Izraelį, bet jau tuo metu skraidysi jau raketą su branduoliniais užtaisais. Tai tu to nenori kitos situacijos prieiti, tau geriau tada tokiu atveju reaguoti būtent konvencinėmis priemonės, tai ką amerikiečiai padarė. Pakėlė į dangų pirmiausiai savo oro pajėgas, tai yra naikintuvus. Dažnai pamirštama oro gynybos dalis, tai yra oro pajėgos, naikintuvai, kurie gali savo raketomis naikinti efektyviai kartu su britu, kartu su prancūzu, nes prancūzai savo Rafael turi Jordanijai, britai turi Kiprė naikintuvus ir kartu, aišku, su Izraelio aviacija, tai vėlgi tam reikalingai galima įsivaizduoti, kokio lygio komunikacija ir koordinacija veiksmų, kad jūs vatimate tą sektorių, mes tą sektorių iš ten atskrenda dronai ir kurinės raketos ir jūs naikinate tuos, mes naikinome šituos. Tai buvo padaryta, yra daug tų vaizdų, kaip tai buvo daroma. Balistinės raketos naikinamos oro gynybos sistemomis iš sausumos ir jūros. Izraelio atveju Arrow 3. Antibalistinė sistema iš esmės pritaikyta būtent prieš balistinės raketas kautis ir kartu su amerikiečiais sukurta ir SM-3 debiutas, pirmasis kovinis tikras debiutas, amerikiečių laivų, tikėtina, 100% nėra patvirtinta informacija, bet vėlgi tikėtina labai, kad yra tos pačios SM-3 iš amerikiečių karo laivų ar Liburko klasės paleistos ir sunaikino mažiausiai 7 balistinės raketas. Tos balistinės raketos vėlgi, kodėl sakau, kad čia yra
Iraniečiai visų kortų neatskleidžia, kadangi tai paleidžiama virš 100 balistinių raketų, bet norint keršyti ir pralaužti priešininko oro gynybos šitą žiedą, kelis žiedus, turint omeny, kad sąjungininkai veikia. Tu tai gali daryti ir Iranas turi tikrai pajėgumų tai daryti nuosekliai kiekvieną dieną, tai kaip Rusai 22 metų spalį, kai pradėjo, tai jie taip iki per žiemą daugiau mažiau talžė ukrainiečių oro gynybą, kol neatėjo visa ta, ką mes prieš laidoje kalbėjom, Patriotai ir visi kiti dalykai. Tai jeigu iraniečiai tik iš tikrųjų norėtų keršyti ir pažeisti kažką, tai Izraelyje taip rimtai jau ir įsitraukti į karą, įtraukti Izraelį į karą, taip kad įsitrauktų kitos šalis. Ir jeigu mes manome, kad jie, tai režimas yra visiškai bepročiai, ten nori susinikinti, nukeliauti pas Allah ir panašiai. Tai štai yra įrodymas, kad tai nėra tas dalykas. Tai nėra tas Irano noras, kadangi jie galėtų kiekvieną dieną vat, po tokį kiekį iššaudyti ir klausimas, kiek atlaikytų, kiek ilgai atlaikytų, jeigu vien tik tai apie mes gynybą kalbame Izraelio ir sąjungininkų, kiek galėtų atlaikyti. Čia yra šitoje sistemoje vėlgi Irano paskaičiavimai, nes jie puikiai žino, kad Izraelis turi arrow, bet kad Izraelį remia amerikiečiai, amerikiečiai turi radarus, taip pat ir Izraelija, taip pat ir Turkija, kurie nutaikyti prieš būtent prieš Iraną, ne vienerius metus šitą strategiją veikia. Amerikiečių naikintuvai gali būti greitai perdislokuojami, pavyzdžiui, dalis, Bidenas asmeniškai pasveikino dvi skadrilės, viena iš jų yra iš Karališko oro pajėgų bazės Lakenheath'e, Jungtinėje karalystėje. Tai vėlgi, tiesiog įrodymas, kaip greitai galima perdislokuoti tam tikrą pajėgumą, mesti jį į kovą ir jisai dirba savo darbą, jisai padaro dalį darbo, to bendro, kuris yra bendro to koordinuoto paveikslo dalis. Ir čia yra, aišku, svarbiausias, matyt, ketvirtas punktas, ketvirtas kampas, jeigu nori, tai mes pamatėme tegu ir demonstraciją, labai didelę demonstraciją, bet 350 taikinių, kurie atvaro į tave, įsivaizduokime, ar kas nors Europoje yra pajėgus tokį atremti, tokią ataką, vieną vienintelę ataką. Bet tu dabar purtai galą, bet gerai, bet mes paskaičiuokime, ar tai yra realu, nes vėlgi, čia yra netiktumo faktoriaus nėra, nes yra perspėjimai, yra tikėtinai gal netgi susitarimai, nes kodėl tas Zaheris galų gale buvo nužudytas balandžio pirmą dieną. Tai Izraelis, aišku, jau paskui išmeta į viešą erdvę, kadangi tai yra Kuds vadas, Kuds pajėgų vadas, tai jisai tikėtina prisidėjo ir prie spalio 7-osios teroro atakų planavimo. Jisai tikrai yra prisidėjęs prie įvairių antizraelietiškų ir antimerikietiškų atakų. Jisai galbūt vienas dalykas, mes matom izraelitišką kampą, bet mes visiškai nematom iranietiško kampo. Kaip jau minėjau, yra Irano Respublikos gvardija, bet yra ir kariškiai, kurie nepriklauso Respublikos gvardijai. Iranas yra tokia valstybė, kur ten daug visokių vidinių intrigų, jie mėgsta tuos kelis sluoksnius, įvilkti visokius sąmokslus ir tikėtina, kad vieni su kitais dar mėgsta pjautis. Turiu omeny, kad neatmestina versija visiškai, kad tas generolas galėjo būti tiesiog pakištas savų. O kodėlgi ne? Ypač, mes nežinome iš tikrųjų, kas tenai viduje yra. Gal ten kažkokios intrigos, gal tiesiog jo įtaka išaugo tiek daug, kad kažką tai užkniso. Ir tada perduodi šitą informaciją, jinai nukeliauja iki Izraelio, yra laikas smūgiui, yra kažkoks galbūt, aš nesakau, kad susitarimas su pačiu Izraeliu, čia būtų jau per daug. Kad ir koks būtų Netanyahu cinikas, turint omeny cinikas, ir jis kiekvieną progą naudojasi, ir jam šita ataka yra irgi puiki proga pakalbėti apie tai, ką jisai kalbėjo daugelį metų, tai yra Irano grėsmė. Nukreipiant dėmesį nuo to, kas vyksta Gazoje, o kiek jisai sulaukia iš amerikiečių kritikos, ir ne tik kritikos perspėjimų, ypač pastaraisiais mėnesiais, pastarosiam savaitėm, dėl ten to bado neva, Gazos ruožį, net nežinau, man atrodo, kad net neva jau šiuo atveju yra. Tikrai yra bado atvejai, vėl galima viską versti ant Hamas, bet kuriuo atveju ta operacija Izraelio tai yra ilgiausia per visą jos istoriją nuo nepriklausomybės karo. Nuo 50-mečio pabaigos ilgiausia operacija vyksta non-stop, turimini kaip karas vyksta šiuo metu Gazoje ir reikia nukreipti dėmesį ir štai yra į tave atvaro taka iš tavo priešo, apie kurį tu kalbėjai. Tai puiki proga visam pasauliui ir savo piliečiam pakalbėti apie Irano grėsmę. Bent jau kurį laiką žmonės dėmesį nukreips kitur.
Ir jeigu ten yra kažkokios tai vidinės iraniečių intrigos susidoroti su pajėgiu iš esmės turistinės grupuotės vadu ir jo dar pavaduotoja, dar nukalė ir jo pavaduotoja, tai Iranas galbūt, jeigu tai nebuvo jo ten planas toksai netenka arba atsikrato, kaip čia pažiūrėsi, pakankamai pajėgių žmonių, kurie turi ryšių tinklą, kurie turi pažintis, jiems reikės naują žmogų skirti ryšiams su Hezbollah ir taip toliau. Tai Iranui tikrai buvo bent jau viešumoje verta keršyti, tai jie padarė šitą kerštą, bet vėlgi grįžtant prie Europos. Jeigu jie norėtų keršyti dėl bet kokių priežasčių, mes dabar nesugalvosim, bet dėl kažkokių tai priežasčių keršyti Europą, tai ką Europa galėtų padaryti Europos valstybės? Tai Europoje nuo Irano grėsmės, paradoksaliai, nuo Irano grėsmės, tai yra nuo George W. Busho laikų, yra priešraketinis gynybos skydas, kuris virtęs iš pradžių buvo jis amerikiečių, jisai buvo vienokios konfigūracijos, ten turėjo būti raketos, kurios turėjo naikinti didelės raketos, kurios turėjo naikinti taikinius aukštai, jos brangios ir kaip žinia, atėjo su Obama 2009 metais šitą priešraketinės gynybos planą, kuris turėjo būti Rumunijoje ir Čekijoje, jisai jį panaikino. Rugsėjo 17 dieną, gėdingą dieną, prastą dieną Lenkams, pačią prasčiausią, taip durys į nugarą savotiškas buvo. Po kelių metų, tuo metu dar, tai buvo rugsėjo mėnuos, dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.